Vėlinių procesija. Su šviesytėm eidavo jauneikius, pasidarydavai iš popierio tokios žvakutės įstatydavai, su tom žvakutėm eidavai jauneikius. Buvo tokia mada. Tai jau atsimenu, kas lepsnė atein, linguoja iš ten, iš slėkių, kas jau čia laidojami, visi susirinkdavai, į deko plyčią buvo nesudegus. Nu, į ten gėdodavai. Ką čia dabar palauk, neatsimenu. Kryžiaus kelius išgėdodavai, nu tai Mačiulis Jokūbs tas pravadnyks buvo, eidavai visi visuotinai. Kiekviens kaims savo atskirai susirenki vieną vietą, visi pasitaisa iš vakarą, jau išlaika tas žvakutės, į sudegančiom žvakutėm eidava. Kada labai tiki buvo, kai iš visur ein, nu į tada blogesnis kels, blogesnis tas ors, nu bet jau eidava, labai gražu būdavai. Papasakoja Teklė Petrutienė, užrašė Aušra Kaikarytė, paskaitė Agnė Marcinkevičiūtė. Prieš 100 metų mūsų krašte, prekymečiai Kriukuose. 1924 m. kovo 3 dieną Kriukų valsčiaus taryba nutarė prašyti savivaldybių departamento įsteigti šiuos prekymečius. Paskutinį trečiadienį prieš užgavėnes, trečiadienį prieš verbą, trečiadienį prieš visus šventus, 2 gegužės mėnesio trečiadienį. Nuspręsta nuo lapkričio 5 dienos turgus ir prekymečius Kriukų miestelyje iš ketvirtadienių perkelti į trečiadienius. Be to leisti prekymečius šiomis dienomis: paskutinį trečiadienį prieš užgavėnes, paskutinį trečiadienį prieš verbų sekmadienį, paskutinį trečiadienį prieš visų šventųjų dieną ir gegužės 2 trečiadienį. Seni prekymečiai panaikinti. Iš Lietuvos Centrinio valstybės archyvo fondų parinko Giedrė Lastauskienė, perskaitė Juozas Šalkauskas. Vaikai ir mirštantis tėvs. Tėvs serg, blogs, primirimą. Vaikai apstoja visi verki, klaus. Tetytė, kai tamsta numirsi, kaip, kur mes tamsu pakavosime? Meskit lauką. Tai ką šunį suės, duokit man vėzdą į rankas. Tai kaip tamsta be atsiginsi, nebegyvs būdams. Jau kad aš nebegalėsiu atsiginti, tai man tai neberūpi. Kaip kur padėsite, tai dėl savęs, o ne dėl manęs. Užrašė Mats Lančiauskas, paskaitė Rita Urniežiūtė.